Labas vakaras, Marijampolės televizijos eteryje laikas žinioms. Trumpai, ką laidoje matysite. Kalėdinės eglutės marijampoliečiai kasmet perka vis aktyviau. Kalėdiniai eglutei rankų darbo žaisliukai, jų gamybos galima išmokti kalėdinėse edukacijose. Praūžė Marijampolės krepšinio mėgėjų lygos Mantinga kalėdinė krepšinio šventė. Dirbtiniai kalėdų medeliai per šventes vis rečiau puošia marijampoliečių namus, teigia prekeiviai, pastebintys, kad kasmet parduodama vis daugiau tikrų eglučių. Žmonės perka ir kirsta žalias kares, ir vazonuose. Itin populiarūs kėniai. Dažnas renkas ir eglišakės, kurios kainuoja keliasdešimt centų. Medelių kainos prasideda nuo 5 eurų ir auga sulik eglės aukščiu, tankiu ir grožiu. Prekybos tinklų aikštelėse šventiniu laikotarpiu vyksta kitokia prekyba. Kalėdinių eglučių pardavėjai gyventojams čia siūlo gražiausių žalias karium. Įvairiausių dydžių, kirstų ir vazonuose, o marijampoliečiai šventėms jau ruošiasi. Ir gyvų eglučių jau ieško ir perka. Nuruošiamės po truputėlį. Tik šak, aš pošiu balkoną ir man pilnai užtenka. Bet gyvos nori, ar ne? Noriu mišto kvapo miškį. O dabar jis eglutę tai gaila paskui išmesti. Laikas kodėjau. Ką žinau, nusprendim, žmona nori, kad eglutę papuoštum. Tai reikia nusipirkti ir viskas, o ką daryti. Jau po biškį pradedam jau ką daryti. Tiesiog noriu daug prisidėti šakų. Man eglutė vienoje vietoje, šakos man daugiau visur kvepia. O jūs tik šakas puošiat? Šiaip aš turiu dirbti, na, daug metų, bet, nu, kvepia žaliuoju mišku, nežinau, man taip atrodo. Jau perka labai stipriai eglės, jau pradėjom ir šitas savaitgalis buvo labai, labai didelis perkamumas, jau pardavėm ir po 40 eglių, 30, jau žmonės puošės, nieko nelaukė, kadangi ypač prekiam vadaniškais keiniais. Jie labai ilgai įsilaiko, nemeta spyglių, dėl to ir perka. Dažniausiai žmonės ieško mažesnių eglučių, nedidelių aukščių priklauso, nes dažniausiai statosi butuose, o nėra daug vietos, tad perkamumas didžiausias mažesnių. Vieni nori mažos simbolinės eglutės, kiti kuo didesnio medžio. Turintys kur pasodinti, dažniausiai renkasi žalias karės vazonuose. O pastaraisiais metais itin išpopuliarėjo kėniai arba balteglis. Šių medžių dabar jau galima rasti beveik kiekvienoje prekyvietėje. Vien dėl to, dėl jų praktiškumo, nes jiem nereikia daug priežiūros. Kaip ir minėjau, nemeta spyglių, ilgai įsilaiko ir gražiai atrodo. Jau ne vienerius metus marijampoliečiams kalėdinius medelius siūlantys prekeiviai sako pastebintys, kad tikrų medelių žmonės kasmet nuperka vis daugiau. Ar visada gyva renkatės eglutę? Nu, kol vaikai mažiukai buvo visą laiką, dabar namuose kažką pasiek. Gražu, viską savo sklypą turim, tai turiu tų eglių ir laukia, bet kambaryvas mažiukia pasdėsiu ant. Kokios keidės ar ką? Norisi, kad kvepėtų miškų namai? Norisi, bet aš kažkaip daugiau už šakas, nei už eglutės. Man biški gal gaila, eglučių gaila. Aišku, čia gal specialiai augintos, aš nežinau, bet aš geriau šakas. Eglišakės kainuoja po keliasdešimt centų, o štai medelių kaina prasideda nuo 5 eurų ir kyla sulik eglės aukščiu, tankiu ir grožiu. Kalėdiniai žalias kariai gali atsieiti ir 10, ir 30, ir 50 eurų. Žinoma, turintys dirbtinę ir galintys tą pačią puošti metai iš metų nieko neišleidžiam, tačiau namuose puošiantys tikrą eglutę laimi daugiau. Gyvas medelis į namus atneša ir miško kvapą, ir švenčių dvasę. Nu, tokį visą gamtą, kvapą, mišką tokį jau atsiduoda. Norisi per šventes to? Nu, dabar plasmasinė tai nepavostysi jau, kad tai galbūt gražiausia, žinau. Plasmasinė, žinau, tai jau netokia. Tai. Vas tiek, aš žinau, toks kvapas, viskas yra. Švenčių nuotaikos priduoda. Taip. Nu, tai kalėdas šventinė nuotaika, viską gėri, grožį. Švente.
Šiandien parduotuvių lentynoms lūštant nuo kalėdinių puošmenų, retas randame laiko pasidaryti originalių žaisliukų kalėdinėje glutei. Tačiau tie, kurie nori išskirtinumo, laiko randa, juolab, kad ir galimybių yra. Rankų darbo žaisliukai eglutei – nesenstanti klasika. Jie ne tik sušildyti rankų šilumą, bet ir unikalūs. Ir nors mados keičiasi, tačiau noras papuošti savo aplinką originaliomis puošmenomis niekur nedingsta. Tokią galimybę marijampoliečiams pasiūlė kultūros centras, pakvietęs į kalėdinio žaisliuko gamybos edukaciją. Dabar toks laikotarpis šventinės, kai norisi ruoštis, puoštis ir dekoruoti savo namus kalėdinėmis dekoracijomis. Na ir tas laikotarpis, manau, kur kas įtraukiantis ir sudominantis. Tenka pastebėti, jog žmonės kur kas drąsesni dabar eksperimentuoti ir jie gamina būtent savomis rankomis. Tuo žaisliukus taip namai atrodo nešabloniški, kur kas įdomesni, atsiskleidžia žmonių individualumas. Na ir kiekvienos kalėdos atrodo vis kitokios. Į edukaciją kalėdinį žaisliuką susirinkusiems marijampoliečiams buvo pasiūlyta pasigaminti 3 žaisliukus. Pasiūliau keletą variantų. Tai žinoma, šiais metais ypatingai tas natūralizmas madoje ir iš gamtinių medžiagų jie gali pasigaminti žaisliuką. Toliau toks modernesnis variantas iš popieriaus gaminamas žaisliukas, kurį galima ir ant eglutės kabinti, ir kitur pasipuošti namus. Na ir trečias variantas, toks sudėtingesnis, tai iš putplasčio ir medžiagėlių daromas tas tradicinis kalėdų atributas burbulas. Kadangi šventinis laikotarpis, tai norime pasigaminti kažką originalaus ir tiesiog šventiškai vis praleisti laiką dėl mažosios. Aišku, jau pasipuošę namuose. Tai, žinoma, be abejo, tai bus dar viena dekoracija mūsų namuose. Būtent ir atėjome, kad kažką originalaus pasigaminti. Pasipuošę esame, žinoma, tradiciniais žaisliukais, bet norime išmokti kažką naujo. Kažką originalaus turėti, tai vis tiek yra smagu ir rankų darbo, tai yra vis tiek tai yra šiluma, jaukumas ir žinai, kad tu padarei. Edukacijos vadovai pabrėžė, jog žaisliukų ir dekoracijų galima pasidaryti iš įvairių gamtinių medžiagų, antrinių žaliavų, reikia tik noro ir fantazijos. Svarbiausia tie tradiciniais tos spalvos kalėdinės, iš tikrųjų baltą žalią, kas madoja tos gamtiniais medžiagos, kad iš tikrųjų nebūtina ir pirkti tų žaisliukų, bet galima iš gamtinių medžiagų pasigaminti savo mielus žaisliukus. Nes įskleidžiavo žmonių individualumas. Na ir taip to jaukioje aplinkoje kartu su šeima galima praleisti turiningai laiką. Be to smagu, kai didžiausiams metų šventims ruošiasi visa šeima, tai suartina ir suteikia daug džiugių emocijų. Juk niekas net neša tiek jaukumo namams, kiek dalykai, prie kurių prisiliečia mūsų rankos. Vakar Marijampolės krepšinio mėgėjų lyga Mantinga surengė tradicinę kalėdinę krepšinio šventę. Joje ne tik varžytasi, kuri komanda stipresnė, bet ir vyko įvairūs konkursai, nestigo siurprizų. Praėjusį sekmadienį Marijampolės krepšinio mėgėjų lyga krepšinio entuziastus pakvietė į kalėdinę krepšinio šventę smagiai praleisti laiką su oranžiniu kamuliu ir būriu bendraminčių. Tai jau 10-oji šios lygos šventė, kurioje nestigo surprizų, gerų emocijų ir žinoma sportinių aistrų. Šventinėme turnyre susirungė 4 komandos, tai Marijampolės krepšinio mėgėjų lygos 10-mečio rinktinė, legendų ekipa, kurioje žaidžia daug praeitie žinoma, krepšininkų, regiono krepšinio lygoje puikiai rungtyniaujanti Vilkaviškio Perlo komanda ir Marijampolės miesto žinomų žmonių rinktinė. Aš iš tikrųjų labai džiaugiuosi 10 metų, tikrai atkaklių kovų, labai gera vaidyba, iš tikrųjų aukšto lygio lyga ir net ne visuose kituose didesniuose miestuose yra tokia lyga ir labai smagu tiek daug užimtų žmonių, jaunimo ir veteranų irgi, kurie čia irgi žaidžia, kai kurie tikrai turi ką veikti ir turim tokią šaunų renginį, šaunų praktiškai 2 kart per savaitę vyksta rimtos kovos, tai tikrai labai džiaugiuosi. Aš tai tik per šventės ir su kolegos ir tarybos narių kitų dar ir tai mes jau tik per šventės tinkam, nes į normalias rungtynės tikrai netam lygį. Kaip vertinat savo galimybes? Savo galimybės vertinu ribotai, bet kadangi kalėdų stebuklų metas, tai gali kartais ir pasisekti. Teigiama pusė, kad Marijampolė vyksta
miesto pirmenybės, kurios atspindi va, būtent tokius renginius. Ir manau, ateityje vis tiek žmonėm yra kažkur tai nuėti akį paganyti. Ne vien sėdėti namuose ir žiūrėti televizorių. Žaidžiu veteranų lygoje Marijampolėje, paskui ir dalyvauju Kauno miesto. Važinėjom į olimpinės veteranų žaidynės pasaulio, tiek ir Europos čempionatus. Taip, kad veiklos yra ir nesėdžiu. Niekad nepamirštu, čia yra pagrindinis hobis mano. Marijampolės krepšinio mėgėjų lygos dešimtmečio rinktinė nusileido regionų krepšinio lygoje rungtyniaujančiai Vilkaviškio Perlo komandai, o Marijampolės miesto žinomų žmonių rinktinė tik antroje mačo dalyje pranoko Marijampolės krepšinio mėgėjų lygos legendų ekipą. Šiemet Marijampolės krepšinio mėgėjų lygoje varžosi net 14 komandų. Pusėje mūsų čempionatas, jau sužaidėm 40 rungtynių miesto lygoje, vaikų lygoje sužaistos 20 rungtynių, nu ir pusėje čempionatas, kaip sakyt, rodo, kad pavasarį tikrai turėsim įdomių kovų. 14 komandų iš įvairių miestelių, o vaikų lygoje 10. Viso mūsų miesto lyga organizuoja 24 komandom čempionatą. Kaip prieš 10 metų aš perėmiau galbūt ar įkūrėjau tą lygą, tai buvo kuo profesionaliau ją organizuoti, kad mūsų dalyviai, reiškiasi, jaustųsi gerai krepšinio aikštelėje ir už aikštelės ribų. Ir aš šiais metais mes noriu, kaip sakyt, pasidžiaugti, kad švenčiam 10 jubiliejinį sezoną. Ir tikrai, nu, tikrai šita lyga yra populiari ir reiškiasi, daug dalyvių dalyvauja ir užimtumas didelis. Džiaugiamės mes tik iš tikrųjų. Ir tiems, kurie baigė profesionalias karjeras, ir tiems, kurie galbūt pradeda, bet dar reikia patirties, tai mes turim tokią jaunimo ir patirties lydinį, sakykim taip. Ir be abejo noriu priminti, kad mes prieš 2 metus, tiksliau mūsų komanda, įkūrė vaikų lygą patiems mažiausiems, reiškiasi, kovoti aikštelėje. Tradicinėje krepšinio šventėje buvo ne tik varžomasi, kuri komanda stipresnė, bet ir vyko įvairūs konkursai. Įgūdžių konkursą laimėjo Maristos komandos žaidėjas Arūnas Ringys. Marijampolės krepšinio mėgėjų lygos Mantingas snaiperio konkurse triumfavo legendinis LTV.